LKL filmavimo kameros atvyko į Pasvalį. Savo komandos miestą mums aprodyti pažadėjo pieno žvaigždžių kapitonas Steponas Babrauskas. Trečią sezoną Pasvalyje rungtyniaujantis Stepas mūsų filmavimo komandą ir kelis savo ekipos draugus pavežiojo po lankytinas miesto vietas. Sveiki atvykę į saulėtą Pasvalį. Šiandien būsiu aš jūsų gydas. Važiuojam. Pirmoji stotelė – laisvalaikio ir pasivaikščiojimo vieta – smegduobių parkas. 8 hektarų plote rasite ne tik įvairaus dydžio ir amžiaus smegduobių, bet ir žaidimų treniruoklių zoną tiek vaikams, tiek suaugusiems. Esame smegduobių parke. Viena iš įgriuvų, kur ne žmogus iškasęs, o viena įgriuvus natūraliai. Dėl to šitam parke yra jų daugiau, dėl to jis ir vadinasi smegduobių parkas. Smegduobė yra karstinė įgriuva, kurią išskalauja vanduo. Čia kai griūni, tai paskambini 112 ir kvieti pagalbą, kur esi smegduobėj. Mes pasportuojam patys, sezonui ruošiamės ir čia šiaip puiki vieta jaunimui. Nu, čia tai vaikams, o kai Tomas tokie gali palaipiot, bet yra ir riedlenčių parkas, yra ir pristraukimų gali padaryti. Stepono teigimu, pasivaikščiojimui ir apsižvalgymui puikiai tinka Pasvalio centras. Pasak kapitono, čia būtinai turėjome apsilankyti. Čia yra Pasvalio centras. Stepai, kaip šį bažnyčią vadinasi? Jono Petro. Čia kultūrinė bažnyčia, graži savo architektūra. Jeigu Tomai nesibuvęs, tai siūlyčiau užeiti. Stepai, o kas ten? Ten. Pasvalio kultūros centras. Yra, vyksta spektakliai, koncertai, jaunimas užsiminėja. Stepai, žiūrėk, kieno čia garažas? Ai, tokio ilgelio. Kas ir toks? Ko skirtumas eina? Va, priejam prie tilto, tai čia toks reiškinys, kad teka per miestą upė Levo, o įteka Svalia, tai manau kylo miesto pavadinimas Pasvalys nuo šitos upės. Nu ką, bartukai? Va, a žinot, kas ten? Taip, čia yra 5 stulpai, 500 metų Pasvalio jubiliejaus proga padaryti. Nu ką, vyrukai, važiuojam, parodysiu, ką iš pieno galima padaryti. Kągi, važiuojam. Kita mūsų stotelė – pieno žvaigždžių sūrio gaminimo cechas Pasvalyje. Turėjome progą pasižiūrėti, kokia yra pagrindinio klubo remėjo darbo diena. Tuo pačiu, Steponas Babrauskas ir kompanija susipažino su sūrio gamybos ypatumais. Gido pareigas Stepas čia pasidalino su cecho šeimininku Virginijumi. Nu ką, esam Pasvalio pieno žvaigždžių gamykloje. Gido pareigas perduoja direktoriui Virginijui. Ačiū už pasitikėjimą. Tai ką, visi vyrai pasipuošė? Gal pirmas eisiu, kad parodėt kelią. Nu va, vyrai, demonstruoja. Kišat rankas. Taip, einam tolyn. Su keliu paspaudžiam. Nusiplaunam. Nuo pat pieno prieėmimo iki sūrio. O, čia pieno. Einam toliau, toliau, toliau. Čia yra didžiulės talpos. Yra neapdorotas, atšaldytas pienas, kuris iš čia eina į apdirbimo skyrių. Čia pienas separuojamas, valomas, baktofuguojamas, pasterizuojamas ir normalizuotas, paduodamas į sūrių gamintuvus. Nu, tai čia va, pažiūrėk. Iškrenta sūriai. Ta mergaitė va, prižiūri, kad jis gražiai susidėtų į formas. Ir iš su tom formu važiuoja į presavimo
Prasuoju. Steponas Babrauskas su komandos draugais rimtai susidomėjo sūrio gamybą. Kaip supratome, šio fabriko veikla Stepą sudomino labiau nei patirtis kito pobūdžio gamyklose. Įdomiau nei alaus gamyklose. Nu va, Steponai, žiūrėk, atvažiuos dar du sūriai ir paduos į sūdymo konteinerį. Sūdymo konteineris? Dar du sūriai atvarys? Va, žiūrėk, atvaro. Va, žiūrėk, vienas dan. Čia dar vienas. Einam, pažiūrėsim, kaip įvelka aptelka. Čia yra spes plėvelė, keturių sluoksnių ir vakuume uždarom. Tai va, ir iš čia jau sūris išvažiuos į nukinimą, kur 40-45 paras visoj kilumoj noks. Noks. Filmavimo grupės vardu dėkojame abiems gidams už vizitą Pasvalyje. Išties, tiek Steponas, tiek ir jo kolega Virginijus susitvarkė puikiai. Ačiū direktoriau už aprodymą. Tikiuosi visiems patiko, manau patiko, nes pirmą kartą visi, tai... Tai reikės antrą kartą, trečią kartą. Kai neštreiks. Visuomet būn pirmas kartas. Kas laimės? Žvaigždės! Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL'ą.